Kambera. Australijos sostinė. Na, kiek teko su kitais pašnekėtai, čia sako nelabai, ką yra daug pamatyt Kamberoj. Na, aš tiesiog važiavau ne į Kamberą, o pro Kamberą, kadangi man pakeliui buvo, tai todėl ir stovau vakar. Čia tam viešbutuki paprastam. O šiaip anksti, ten 10 valandą čekautas. O kadangi 3 dienas iš eilės kėliausi tarp 4-5 ryto, tai toks jau dužęs buvau, tai jau šiandien miegojau be žadintuvo. Prabudau 9:30. Paskui 10 valandą, bum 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 į duris, paskui skambina, jau viskas, čekau, čekau. Tai greitai po dušiuku. Ir čia kabinokio užsukau susimontuot vlogą. Ir kokį sumuštinį suvalgyti. O, žauliukai savo auga. Žiema. Gilės. Vorų nematau. nudžiuvę žauliukai. Laukia pavasario. O, prie akademijos čia nais visgi ilsėjausi. Einu mašinas pasimti. Forest Hotel. Na, stovi, jau bus išilus. Spilsi kūro, pasižiūrėsi, kokios kūro kainos. Palyginsim su Zelandija. Zelandija tai kaip Lietuvoj, biški gal ir net pigiau. Lemba. Kairiai pusė. Nu, ką čia rašo? 98, 94, 192, 194. 100. Tai benzinas galas kainuoja 1,16 €. Nebloga kaina, E10. Aišku, atstumai didžiuliai. Tai. Bet kaip sakė, čianais iš tiesų, aš galvojau, vat, čianais Australijoje turbūt automobiliai su didelėm ridom labai, bet sakė nelabai, nes žmonės tiesiog nuskrenda į kitą miestą, ten įsinuomoja automobilį, ten pavažinėja, ten pakeliauja tam regione ir atskrenda atgal namo kelis tūkstančius kilometrų. Tai nėra taip, kad po kontinentą visi čia važinėtų. Dažniausiai skraido ir įsinuomoja. Nieks netaso savo automobilių. Nedrožia taip. Atrodo taip parakas. Vis
visur parakas. Mačiau vieną kengūrą partrenktą, šalia kelio gulėjo. Gyvų dar nemačiau kol kas. Čia staptelėjau rest area, poilsio aikšteliai. O panašu, kad galima ir čia maisto truputį nusipirkti. Žmonės prekiauja. Tai va tokių poilsio aikštelių visai nemažai. Su toletais, šiukšliadėžiam. Nes, nu jo, atstumai tūkstantiniai, tikrai ta žodžio prasme. Ir dabar kiek aš nuvažiavau 50 km. Per 50 km, nu, kokia 20-30 kengūrų partrenktų ant kelio suskaičiavau. Taip, vienoje kitoje pusėje, šalia kelio. Jo, čia kaip, nežinau, net sunku palyginti, nes sakyčiau, kokie žiukai ar dar kažką, kas Lietuvoje nutrenkiama, bet ir tai, nu, tiek nepamatai. O čia realiai kilometras kengūra, kilometras kengūra. Tai, nu, kas 2 km po kengūra. Įvairiai. Važiuoju pro Komo miestelį. Tai vadinasi Komo. Ir dar kiek čia liko. 2 valandos kelio ir atvažiuosiu iki Kosčiuškos kalno, pats aukščiausias kalnas Australijos žemyne. Tai noriu įlipti, nėra aukštas, 2228 jį neklystu. Tai ten šalia aplinkui ir yra slinėjimo trasos centras, tai turbūt bus visai ir žmonių, aišku, darbo dar diena. Šiaip nežinau, kokia lentanė šiandien yra. Bet jo, tikiuosi saulutės užteks ir šiandien kopsim į kalną. Važiavau jau į Kosčiuškos nacionalinį parką. Reikėjo dar susimokėti. 16 eurų. Ir davė tokią lapuką užsiklyvoti. Ant lango, tai ką. Daug liko. 20 minučių ir atvažiuosiu iki jau slidinėjimo centro. Vienur kitur jau sniegą mačiau. Tolumuojant kalnų irgi sniegas. Matosi. Kažkaip keista, Australija ir sniegas atrodo... Du nesuderinami dalykai, bet taip, čia irgi žiema. Nu ką, ten aukštai lipant. Kosčiuškos kalnas. Kiek laipsnių? Apie 2 laipsnį. Apie 0. Bet bėda ta, kad aš šiandien nespėsiu. Per ilgai čia užtrukau važiuoti nuo sostinės. Jo, tai pasižiūrėjau 3 valandos į viršūnę užlipti. Nu jo, logiška, apie 9,5 km, tai nėra sudėtinga, bet tiesiog laiku imlu. O sutems už valandos. Jo. Visi suslidinėjimo kostimais, suslidėm vaikšto. Eik kažką spręs, ką daryt. Dabar liptai tikrai neapsimoka. Reikės turbūt rytojus išlaukti. Pravažiavau kelis ežerus užšalę. Kaip keista. Galvoju, ką daryt.
Čia tu iš niekur nepernakvosiu. Čia kainos prasideda už naktį nuo 300 eurų. Ne, aš jau tikrai nemokėsiu. Mašiną reikės mėgoti, arba reikia kažkur pavažiuoti aplinkui. Ir tada ir to ryte atvažiuoti ir užlipti. Jo, kažką reikia galvoti. Nespėjau suvažinėti taip, kad... kad ant dienos spėčiau ir užlipti spėčiau. Nes tai čianais tai jau kurortas, slidinėjimo centras. Visi čia atvažiuoja ilgesniam laikui turbūt. Jo, pigiausias naktis nuo 400 dolerių. Čia jau niekur automobilių važiuoti negalima. Visur trasos. Yra kelių, bet jau autorizuoti. Ne, nesvečiam. Tai reikės šitą irgi pereiti į kalniuką. Ir toliau tenai eiti. Kasčiuško. Reikės apsirengti normaliai. Pirštinės. Pirštinės turiu. Tai kaip ir ok. Jokių parduotuvių nėra. Čia tik kavinės ir restoranai. Tai kokią gal picą sušausiu. Turiu dar likusio jogurto ir bandelę vieną. Gal ir tojaus pusryčiam pasiliksiu prieš kalną. Ja, kokį 7 atvažiuosiu. Žiūrėsiu. Reikės mašiną miegot. Tai, nu, gal nesušalsiu. Kaip norėčiau vėl turėti savo miegmaišiuką ir palapinę su kilimėliu, tai galėčiau savo ramiai kažkur išsimiegoti, bet reikės mašinai, o čia nais visi parkingai principė, nu iki vakaro 7. Tai čia labai nepastovėsiu, reikės biškį pavažiuoti. Visi sakiau fish and chips, tai kainavo 29 dolerius. Šiaip ir Zelandijoje, taip 28-29 doleriai kainuoja, tik tais, kad Zelandijos kursas truputį mažesnis negu Australijos dolerio, todėl kaip ir viskas čiučiut gaunasi brangiau. 9 gaunasi 17,5. Nu, turim tam nieko, čia nais kurortas, tai logiška, logiška. Bet šiaip nepigių porcija. Daugiau nieko kažko tokio neturėjo normalesnio. Bet baras dirba iki 10, tai gal dar pasibūsiu, pasišildysiu. Nes nu ką toj mašinoj. Daugiau čia taip kažkur neprivaikščiosi, nes jau to esu temps. Buvau nuėjęs dar vieną kavinę, iki 11 ar kiek pasėdėjau. Paskui sako, jeigu nori, dar tau reik prie kompo pabūti, tai čia yra šalia viešbutis, gali, nu, lounge'e sėdėti kiek nori. Nes, tipo, 24 valandas. Tai čia atėjau į viešbutį, tai dar susimontavau vlogą. Tai visai gerai, gerą patarimą davė padavėja. Nu ir viskas. Girdi triukšmą. Sniega pučia. Tai ką, sėdu į mašiną. Pažiūrėsiu, gal pavyks, kad tada kažkur čia permiegot. Ta prasme, nevažiuoti toli. Jau, sniega kalą. Nors čia kaip ir stovi mašinas, ką aš žinau, tai galiu ir čia likti. Reikės man niekur belstis. Garas eina, reik šildyt mašiną. -2. Nu ką, pasišildysiu. Bandysiu išsitiešę mašinoj. Ir miegot. Labai šiaip iš tiesų nemėgstu mašinų miegot. Nu, aišku, jeigu turėčiau čiužinį ir normaliai sitiestu bagažinę, tai tada kaip ir ok. Bet taip ant kėdės, tai ne kažką. Geriau bet kurioje vietoj, bet palapiniai ant žemės. O ten viešbutį taip neliksiu tam prie reception'e. Aišku, ten patogiai. Sofkutės, žydinukas. Bet jau labai taip nekaip atrodyčiau iš šono. Plius gal ir išvarytų, jeigu ten pamatytų. Tai ką, pamiegu. Ir
ir bandysim kažkiek palsėt. Nebuvo tai visai blogai. Visai neblogai išsiskleidė ta kėdė. Nu, juk ir kojas ištiesti. Išsijungiau ekraną. Ir, ką žinau, pradžiui užsišildžiau mašiną. Išsijungiau variklį. Taip, pagulėjau, blemba, vėsta ta mašina greitai. -4 dabar matau. Įsijungiau vėl mašiną ir pasilikau ant tarp 0 ir 1 to šilumos, putiklių. Ir pasiėmiau su kamštukus. Tai mažiau triukšmo ir viskas. Tai kai šilmelį padavė, tai šiaip iš karto ir atsijungiau. Prabudimų tokių nelabai ir buvo. Tai sakyčiau, sėkminga naktis. Maniau bus blogiau. Ir va. Tik 7:30 išmiegojau. Graži diena. Viskas, reikia tada pakuotis, pasimt vandens ir pradėti lipti. Einu čia slidinėjimo trasa, kad nežinau, ar galiu eiti. Nu, eičiau tą keliu, bet užtvertas buvo. Taip, negalima. Nu, tai aš savo pašonį ir puškuoju virš. Sniego mašinos važinėja, traktoriukai važinėja. Nu, čia praeisiu tokį etapą tų trasų. Porą restoranų praeisiu. Bet kaip ir pasibaigs tas trasas. Paskui galėsiu ramiai vienas lipti. Plius rytas, tai gal dar nebus tiek žmonių. Bet gerai, gaivo. Bet jau šylu. Bet tu atidomus medžiai. Sniegas, viską minusas. Bet prisitaikė taip, savo ir gyvena, žali lapeliai. Įspūdinga. Nu, sutikau motociklistą, sniego motociklistą, klausiu, kur einu. Sakau, cidicop. Sako, cidicop, tai kozį. Čia jie kozį vadina koščiušką. Jasko. Sako, enjoy. Pasistengsiu enjoyint. Kol kas viskas gražu. Ką, pralipau pagrindinės trases, laiku spėjau, kol čia slidininkai pasirodė. Šiaip nėra kito kelio. Va tiems, kas nori, pavyzdžiui, lipti į kalną, tai net neįsivaizduoju vasaros dujos, supratau, čia nėra sniego. Tai principė lipi tą pačią slidinėjimo trasą, kurie čia slidinėja, bet žiemos laikotarpį, tai lemočki net. Net nežinau. Tai aš visą laiką pašonėjau. Niekam netrukdžiau. Nelabai iš tiesų ir spėjau. Jie pradėčiau žinėti, kol sulipau. O dabar matau kita trasa skirsaina. Vėlamo, čia kažkoks juodas taškas. Neišvalau aš jo. Jo. Kitas liftioras, bet man reikia tiesiai prakirsti. Reik pasižiūrėti, kaip tą geriausiai padaryt. Nes aš dabar esu šitam Eagle Nest.
erelio guolį ir kašiuškas čia nuės. Tai principė, kiek čia man liko 300 metrų sukilt. Grubai. Bet čia tiesiog distancija ilgesnė. Matau Hebro link ten. Slidinėja, šiuožia ir ta kompanija suslidė blipą. Turbūt ir man reik panašiai. Ok, bandom. Vėjukas yra, yra. Elisa. Nežinau, ar pavyks droną pakeltą viršūnės. Bet manau, kad bent jau praėjau sudėtingą slidinėjimo trasą, tai bent tuo džiaugiuosi. Tie ten dar toliau eina, eina savo. Gal jie irgi eina iki viršūnės. Na, aš manau, kad jo, jie irgi eina link Kosčiuškos, nes matosi su sniegmačiais. Aš bliamas, tiek gal sniego nesitikėjau. Biškį klimsta tas kojas. Nu, bet ką darys? Jo, jo, su kuprinytėm, su lasdelėm. Lasdas irgi nepamaišytų. Nežinau kaip jūs, bet bent jau mane ir mano mūsų laida, mūsų klasė, tai tikrai mokino, kad šitas kalnas, Kosčiuškos kalnas, yra lietuviškas kalnas. Tai kas nežino, šis kalnas aukščiausias Australijos pavadintas Tado Kosčiuškos vardu, kuris buvo Lenkijos lietuvis ir kuris kariavo Amerikoje revoliucijos kare. Ir jo vardu pavadinta kalnų viršūnė. Nežinau, kodėl būtent jo vardu, tiek istorijos nežinau, bet labai gerai atsimenu per geografijos pamokas. Kažkaip įkalė, kad Kosčiuškos, va, Lenkijos lietuvis ir tai man visą laiką ta Australija ir tas Kosčiuškos kalnas, toks atrodo, buvo labai artimas. Ir iš tiesų šitas kalnas yra viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl iš Zelandijos čionais atskridau. Tai toks galvoju vis tiek fainai ir žemynas naujas, ir žemyną aukščiausią viršukalnę, ir tada viršukalnė susijusi su Lietuva, tai jėga. Jo, kolegos čia lipa irgi. Turbūt. Hi guys, going to Kosciuszko? Yeah? Yeah? Yeah. Nice. Where are you from? Lithuania. Ah, nice. Yeah. Are you heading up there as well? Yeah. Yeah, beautiful. Just chill. Really good day. A bit windy, but still still far. Are you just up by yourself? Yeah, I just came to Australia a few days ago from New Zealand. Yeah. I was cycling over there. So one of the goals, Kosciuszko. Yeah, perfect. With those, I guess, much easier. Yeah, it is a bit easier going. Yeah. Surprisingly easier. Okay, guys, see you on the top. Enjoy it, see you there. Yeah. Kai kur lengviau, kai kur sunkiau. Kai kur iki kelienius neįsmingų. Kai kur visai va, kietas ledas. Jeigu aš neklystu, viršūnė yra šita. Atrodo. Let's go! Va, dar porelė grįžinėja nuo kalno. Tai ne. Visgi Kosčiuškos kalnas, galvau, kad šitas, bet iš tiesų štai va tas. Tas kalniukas. Ten Kosčiuško 228. Ir vat, kaip čia naitis matosi, ta kelias medinis yra fainas. Labai matau aš tą kelią. Nu ką, nieko, it is what it is. Atvykau tokiu laiku, tai
ir reik priimti oro sąlygas tokias, kokias yra. Einam. Nu, sniegbačiai būtų pravertę. Čia dabar jau okei, bet didžioji dalis kelia jo, visai nieko būtų. Ir lasdelės būtų gerai. Na, bet... galima ir su tiesiog gerais batais prasisukti. Kosciuško! Oh yeah! Iha! Kosciuško. Super. Super. Nu ką, žemyn aukščiausias taškas. Vaizdai irgi super. Kalvelės. Pagal tai iš taip kaip vėjas vyrauja. Ir šitos ledo krūvos prie senelės, tai panašu, kad visas vėjas galo nuo žemyno. Nu ką, viskas, leidžiasi. Nu ką, ačiū Kosciuška už gerą vaizdą, gerą orą. Fainai. Dar mačiau, kad yra kitas iš tiesų maršrutas ant viršūnės iš tos pusės. Tenais, iš ten galima ateiti. Tai kaip ir išvengiant slidinėjimo centro, tik tais nežinau, ar ta atkarpa būtų ilgesnė ar trumpesnė. Nu, bet nieko. Susisukau jo, kaip ir rodė Google Maps'ai, 3 valandos 5 minutės. Užtrukau iki čia. Tvarkingai. Hey, hey, hey. How is it? Perfect. Excellent. Nice and smooth. Yeah. Is it still up there? Huh? Summit's still up there, yeah? Good. Yeah? You can take it with you. Yeah, it's still there. Good. Good luck. Aš kažkaip nenustepčiau, kad ten tas vienas, tai gal net gydas. Gali būt. Bet nežinau, čia į šitą kalną daro turus. Toks paprastas. Ten matau žmonių, ten žmonių, čia žmonių.
išsibudino, šeštadienis. Išsibudino žmonės, susirinko lasdas ir trasą. Bet šiaip jo, čia tarp slidininkų populiarus šitas kalniukas, mėgsta užlipti. Nu, kiek skaičiau apie Kosčiušką, kad jo slidinėja ir užlipa ir vėl nučiuožia. Tai turbūt pamatė, kad neverta čia nešti tiek daiktų, nes jo, keli žmonės praėjau, tai apsikrovė tiek lyg į Everestą koptų. Čia tiesiog 3 valandų žygelis, tai gali apsėti su buteliuku vandens ir keliais snikeriais. Viskas. Aš tai šitų džiavintų. Džiavintų abrikosų turiu savo. Kramsnoju. Hi, huh? How much further is the top? Like around hour. Around hour. You see that? The hill, yeah. So just follow the poles. I'll give it half an hour more, I'll see how I feel. It's easy. Yeah. Just yeah, search for hardest snow and that's it. Yeah, fair enough. Good luck. See ya. Kaip žmonės pasidavė, įsidėjo čia nuo akmens, paskui prieš tai, 10 minučių prieš tai, žiūriu, zėtis vyrukas eina, viską, irgi toksai, sako, kiek čia dar toli eiti man grubiai, sako, nu koks 10 minučių, a, nu okei, sako, siek tiesiog šitus medinius kuolus ir viskas, einu, praeina 5 minutės, žiūriu kitą, moteris azijietė, irgi su lasdutėm, viskas, su sniego batais, pasikaušius, bet irgi tokia jau atrodo emociškai pasitavo, sako, ten mano draugas eina skuotų, šnekiai, sako, jis paliko mane, sako, kiek čia man eiti, nu ką žinau, sakau, kem 5, gal 5 minučių, eina savo, sako, tik viskas gerai, sako, sako, judėklė, taip, po truputį ir užlips. Nu, okei. Ir nuėjo. Jis atrodo toks lengvas haikas. Per beveik 10 km reikia sukilti apie 850 metrų. Pradžioje sunkiausia per tavo slidinėjimo centrą. O paskui visur kitur, tai čia naistai nieko. Bet jo, žmonėms sunku. Tai kaip tada būtų Sero Zulas? 18 valandų. Lėva. Ten aš jau ir pats buvau link prie mirties. Kažkai vis tiek labiau užsihypinęs buvau negu šitie žmonės. Ai. Gal jie čia tikėjus iki viršūnės su eskalatoriumi užkilt savo ramiai. Net nebijojo, kad tą slidinėjimo centrą irgi jie su eskalatoriumi užkilo. Aš tai ne, jau sakiau savo nesukčiausiu. Tiesiai nuo automobilio, per visą slidinėjimo centrą į viršų. Nu ką, štai ir aukščiausia kavinė. Centriukas. Aišku, dar aukščiau čia nais galima elevatoriais, eskalatoriais užsikelt. Bet čia jau nėra jokių kavinių. Čia aukščiausia kavinė, tai na čia reikės kažkaip zigzagais nusileisti iki parkingo. Seku realiai. Stulpus. Ir tiesiausiai keliu leidžiusi žemyn. Po truputį. Visa nieko. Nu ką, viskas. Trasa baigta. Nu, ką mes turim valandų. Po pirmo 16. Kas čia gavosi? Iš tiesų 2 valandos su trupučiu. 2 valandos su trupučiu leidimosi. Ir viskas. Parkingas pasiektas. Va, ne, aš per šitą turėjau.
Lėkiu kažką užkast, pasikrauti kalorijų. Ir toliau laukia nemažai kelio. Tai jei patiko vlogas, paspauskit subscribe. Tikrai labai ačiū, kad esat, kad žiūrit. Ir susitiksime tam vloge. Iki bičiuliai.